Labukas, aš sakau, kad kas nors dar ateis. Labai gerai, kad palaukėm. Tai gerai, sveiki atvykę. Čia, kaip žinot, vyksta Comic Con Baltics. Renginys, didžiulis renginys, kur matėte įvairių reikalų vienoje salėje, kitoje salėje. Ir čia vyks pokalbis TikTok tematika. Ir šiandien mes kalbėsime apie tai, kaip kurti sėkmingą ir įtraukiantį TikTok turinį. Ir čia turime tris svečius šiandieną. Aš tikiuosi, kad jūs juos puikiai žinot, o jeigu nežinot, šiandien apie juos sužinosit galbūt naujų dalykų, arba pradėsit sekti jų turinį, nesuprasit, kad ten yra ką žiūrėt. Tai gerai, visų pirma, aš noriu pristatyti žmogų, kuris leido suprasti, kad TikTok turinys nebūtinai yra tik tais pramogos, tai gali būti pramoga su pamokomis, tai gali būti istorija įdomiau. Ir aš noriu čia pristatyti Kristiną Petrauskę, historikę. Labas. Labas, labas. Yes, turim. Pirmąjį svečią garsiau paplot reikėtų, man atrodo, ką? Labai gerai. Super. Taip pat turime žmogų, kuris kasdienės situacijas sugeba parodyti per linksmą prizmę. Gyvenimiškas situacijas, mokyklos situacijas, universiteto situacijas ir daug, daug kitų pramoginių reikalų. Tai aš noriu čia taip pat pakviesti Patriciją Ščetko, kitaip žinoma kaip Patrė. Labai, labai. Ok, ir vėl, žinokit, aš sakau, kai per mažai plojat, nesiskaito, tai paplojam garsiau, gerai? Super, labai gerai. Ir taip pat čia turime žmogų, kurio turinys verčia žmonės drebėt. Žmonės, kurie kažką daro ir nenori, kad apie tai kas nors žinotų. Aš noriu pakviesti žmogų, kuris turi frazę, kurią turbūt girdėjote visi, jeigu bent kažkiek esate įsijungę kartą socialinius tinklus. Vilius Jurgaitis, paplojam. Nu tai gerai, tai aš iš tikro noriu įvesti žmonės, kad čia bus labai lengvas pokalbis, kurio metu mes pradžiai padiskutuosime su svečiais. Taip pat likus 10 minučių iki mūsų pokalbio pabaigos, galėsit jūs irgi drąsiai kelt rankas, pasigalvo kokį nors klausimų, galbūt kurį nors iš jų žmonių labai mylit, labai sekat, labai patinka jų kuriamas turinys, tai galėsit drąsiai ir paklaus norimo klausimo. Tai gerai, tai pradėkim gal žinoma nuo historikės mūsų. Tai gal paklausiu taip, kada tu supratai, kad pakliuvai ir reiks ne tik for fun dabar kurti video, bet reikės iš dalies turbūt ir dirbti kažkiek, reikės kurti to turinio vis daugiau ir dažniau. Kada buvo gal tavo vienas pirmųjų tokių viral video, kur viskas, pakliuvai? Tai pradėsiu nuo to, kad aš vis dar tą darau for fun. Okay. Tai, jo, tai visiškai nėra mano darbas, tai yra visiškai mano hobinė veikla, kurią užsiminėjau tik savo malonumai. Aš turiu darbą, kuris taip pat yra istorijos populiarinimas, bet čia yra mano hobis tas TikTokas. Ir kada aš pakliuvau, iš viso, kaip aš papuoliau į TikToką, nes nublema, į TikToką, tai aš jau gyvenime neįsiu, nesąmonė, čia kvailas apsas, bet prasidėjo karantinas, aš dirbu muziejuje, ir muziejai buvo uždaryti ir mes pradėjom ieškoti, kaip mums pasiekti tuos lankytojus virtualiai. Ir labai daug europinių muziejų pradėjo savo turinį kelti į TikTokus, aš įsirašiau TikToką, aš pradėjau žiūrėti, kad taip labai daug edukacinio turinio, anglų kalba, nieko apie Lietuvą, nieko lietuvių kalba ir tada pabandžiau juokais padaryti savo draugam šį beitą, galvojau, tarptų draugų ir prasisiuntinėsim tuos video ir viskas taip ir liks. Ir ne, šiaip iš tikrųjų net negalėčiau pasakyti, kuris pirmas nuėjo viral, nes jie buvo pakankamai populiarūs ir aš nesitikėjau, kad jie sulauks tokio populiarumo. Nu, ta prasme, kas žiūrės TikTokus apie istoriją, man iki dabar nesaina, žinai, kai aš pasižiūriu, kad ant kokį mano video pasižiūrėjo 2,5 Žalgirio areno žmonių, tai geras skaičiavimo būdas šiaip labai. Jo, jo, jo. Tai man pasirodė labai keista, bet ne, jeigu susumuot, tai aš vis dar darau for fun. Keista, bet labai nemažai tų video yra populiarūs, kuris pirmas tikrai negaliu pasakyti, bet populiarūs būna tie, su kuriais žmonės auditorija gali relateinti ir susitapatinti. Ta prasme, tu gali ten kalbėti apie geopolitinius aspektus, tai bus, na, jo, okay. Bet kaip viduramžiai žmonės ėjo į tualetą, tai bus labai fun paklausyti. Tai iš principo tie. Ar negavai pasiūlymų galbūt
čia toks visiškai iš šono klausimas, pasiūlymų galbūt iš kažkokių tai institucijų, mokyklų, dar kažkur, galbūt mokyti istorijas, nebuvo tokių dalykų? O jo, ta prasme, mokytojų trūksta ir aš labai dažnai gaunu, ar nenorėtumėt ateit pas mane dirbti mokyklą, ten tarkim. Ir jo, ta prasme, kaip aš minėjau, mano darbas yra muziejai, ar ne, istorijos populiarinimas, Vytauto didžiojo karo muziejai dirbu. Ir darbo iš principo kito neiešku, bet pasiūlymų dirbti mokykloje, mokytoje, labai dažnai gaunu. Ir argumentas būna, bet jūs taip įdomiai papasakojate istoriją. Nu tai aišku, aš įdomiai ją papasakoju, kai man reikia pasakoti remiantis programomis. Jeigu aš būčiau mokytoja istorijos ir būčiau apribota visom tom programom, kaip jos yra, nu, tai ir mano pasakojimas nebūtų toks turbūt įdomus, nes čia aš įsirankiau razinkas ir lengva man gal tada tuos komplimentus, kad vo įdomu. Tai kaip supratau, mokytojos karjeras nepradėsi? Niekados nesakyk niekada. Aš tikrai labai norėčiau dirbti mokytoje. Dabar turiu kitų darbinių planų, bet dirbti mokykloje tikrai norėčiau ir man tai patiktų. Ok, labai gerai. Tai, Kristina, mes dar sugrįšim prie tavęs. Nenoriu, kad ir jūs sėdėtumėt, žinai, vieni patys liūdėtumėt per daug. Tai, Patricija, aš, jeigu gerai pamenu, žinai, vis tiek informacija buvo tikrinama, tai jeigu gerai pamenu, tai tavo karantino laikotarpis irgi privedė, ar ne, prie įžengimo į TikTok platformą. Ar tu galvojai, kai žengiai į platformą, koks bus tavo kuriamas turinys bendrai? Ar tai buvo tiesiog pasižaidimai pradžiai? Šiaip kaip atsirado mano TikTokas. Mes dirbom su drauge kartu kaviniai ir atėjo karantino laikotarpis, žmonių nėra, veiklos nėra, stovim, ką daryti ir mes susilažinom, kas daugiau surinks peržiūrų ir followerų. Tiesiog susilažinom, nei padaro akauntą sukuria aš, nors mes visiškai net TikTok net neturėjom, net nežiūrėjom, mes neturėjom tokio apso visiškai. Nu, kas čia per TikTokas? Nu, pabandom. Mes pamandėm, jinai pradėjo 2 savaitėm anksčiau ir išėjo, kad jinai turėjo šitiek daugiau followerių, aš daugiau peržiūrų, o ką filmuot, aš, važiu, irgi nežinojau. Aš atidarau ir ką filmuot ir visiškai privedė prie to, kad kuris pilnas video man toks iššovė, išsirinko beveik 500 000 peržiūrų. Tai buvo, nu, turbūt visi turi klasį tokį žmogų, sakim, FIFA, kuri ten dažosi jau 5 klasiai, kuri ten gyvena vos nemaldyvose pastovi, bet mokinasi čia, nu, yra tokių žmonių. Ir aš pavaizdavau tą žmogų, kaip jis atrodo realybėj. Ką jis daro, kaip jis vaikšta, kaip jis rengiasi, kaip jis dažosi. Ir tokie video užėjo. Užėjo, bet man nepatiko pats turinys, man nepatiko tai filmuoti. Nors aš matau, kad žmonėms žeina tai, bet man nepatiko. Ir vat, nuo to laiko aš pradėjau rinktos followerius, bet po to persingiau, supratau, kad auditorija yra paauglių, žmonių, kurie mokinasi mokykloje universitete. Tai aš filmuosiu būtent tai, prikolai, kokie vyko pas mane mokykloje arba universitete. Ir va taip atsirado mano būtent iki šiol, filmuoju būtent, kas yra susijęs su mokytojom, arba dar būna filmuoju, kas yra susijęs su mama, su tėvais, kokie ginčiai, apskritai, kas vyksta ne tik pas mane, pas visus. Taip, o tai kaip tavo, tarkim, kadangi mama tikrai integruoja dažnai savo turinį, na, ta mamos, nežinau, taip. Kaip tavo mama žiūri tavo kuriamą turinį? Ar tai jie yra linksma, ar jinai sako, aš taip nedarau, kodėl tu taip čia jokies iš manęs? Dažniausiai įsijungia tik tokios, kai aš ten sėdžiu prie jos, jinai įsijungia, sako, ar rimtai taip iš šono atrodau? Sako, ar tikrai taip vyksta? Taip, mama, tikrai. Sakau, nu, būna, kad jo, aišku, kad aš būnu, kad kažko dadedu, kad dar kažko linksmiau būtų, sako, bet taipgi nebuvo. Aha. Niekada to nebuvo, sakau, buvo, tu nepamini. O tai tu nenori pamanyti mamos integruoti, žinai, savo kūrybą, ar jinai čia visiškai yra prieš tai? Ne, aš net niekad nemaščiau, net niekad jie nesiūliau, gal ne visai norėtų, bet ką, aš žinau, reikia pasiūlyti. Ok, tai jeigu pabandysi, tai aš prisimsiu Laurus už šitą pasiūlymą, gerai. Gerai, žinoma, pakalbėkime ir apie dalykus, kurių jūs galbūt nenorit sužinoti. Aš negaliu, man šitą frazę yra, rasme, maksimaliai užstrigusi. Aš nesu toks super ten TikToko žmogus, kuris ten daug žiūrėčiau, skrolinčiau ir panašiai, bet tikrai ten užsuku. Ir kai ruošiausi vat, būtent šiai diskusijai, žiūriu vardas Vilius, pavardė Jurgaitis. Galvoju, kas tas Vilius Jurgaitis, reikės pasigūglinti, bet šalia buvo užrašas, nenoriu, kad sužinotum. Ir man viskas gavosi taip aišku, kas čia bus per žmogus. Tai mano pirmas klausimas tau, ar irgi per karantiną startavai?
Ne, iš tikrųjų, ne. Po, nu, 21 metais, tai čia prieš pusantrų metų. Aha, tai čia, nu, okei, okay, čia post karantin, nu, post pirmųjų karantinų turbūt reikalas, man atrodo. Gerai, tu, ar esi gavęs kažkokių laiškų, realiai iš įmonių, iš kažkokių, tai, nežinau, instancijų, kad realiai ištrink šitą video, nes mes nenorim, kad žmonės apie tai sužinotų. Ne, iš tikrųjų, kad įmonės rašytų ištrintai, nebūna. Būna dažniausiai parašo labai per Facebook'o, vyresnio amžiaus žmonės pradėjo rašyti, kaip tą pasidaryti, kaip buvusios Facebook'as, šitas kažkodėl iš vyrų dažniausias, kaip sužinot buvusios Facebook'as ir taip toliau. Okay. Tai šiaip gauni daug patariamų žinučių, koks galėtų būti kitas tavo turinio vienetas. Pavyzdžiui, sveikas Viliau, žiūrėk, aš čia esu pastebėjęs, kad kai ištraukė iš MacBook'o batarkę, jisai vis tiek veikia, nu, ta prasme. Gauni daug tokių žinučių su pasiūlymais? Norėčiau iš tikrųjų daugiau gauti, nes pačiam reikia turinį visą galvoti, bet labai, labai retai ir dažniausiai gocinčia, tai nieko ten labai gero ir nebūna. Okay, ar tu jau atradai paslaptį savo turinio, kuomet tu sukuri video ir žinai, kad vat šitas tikrai paeis. Ar turi kažkokią jau receptą susikūręs? Tai dažniausiai, kurie paeina, bet dabar jau biškį TikTok'as pradėjo bainti, kur kažką nemokamai gauti. Ten filmus nemokamai, YouTube'ą be reklamų. Ir, nu, žodžiu, kur nemokamai, tik Lietuvoje viskas sužiūri. Taip, gerai, dar klausimėlis. Kiek tu laiko praleidi per dieną, ieškodamas, na, vidutiniškai per dieną, ieškodamas informacijos naujam savo turinį, nes galų gale aš manau, kad, na, reikia pakapstyti, yra ką veikti. Daug iš tikrųjų. Nu, mano pagrindinė veikla yra puslapių ir šobų kūrimas, tai arba su šita veikla dirba, arba sėdžiu tik tokį. Tai tavo žodžiu... Bet, prasme, ne šiaip sėdžiu ten, o pas ne labai yra išfiltruotas turinys lietuviškų video beveik nėra, kad vien angliškus ten edukacinius mestų. Atsiprašau, merginas, žinai. Nu, ne, nu, pažiūriu lietuviškus, bet retai iš tikrųjų. Aha, net, yra net nustatymas parametras, kad gali pats daryti, kad tik anglišką mestų turi. Ir čia yra vienas dalykas, apie kurį tik tokas nenori, kad jūs sužinotumėt. Turim paslapti labai gerai. Grįžkim mat atgal, taip, galbūt darysim gyvatėlės principų klausimus mūsų. Tai Patricija, vat paklausiau Viliaus apie tą receptą, receptūrą kažkokią, ne? Tai ar tu galų gale jau irgi esi pagavus tą kampą, ko reikia tavo sekėjams, ko reikia Lietuvos galbūt žmonėms ir kas tikrai galėtų vat paeit ir turi savo receptą? Tu pasimė apie video kūrimą, ne? Taip, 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 taip. Nu, aš kai esu integruota būtent į mokyklos rytį, mhm. į paauglių, tai nėra kažkokio, aš... Pavyzdžiui, sugalvoju idėją, kad aš noriu būtent šiandien nufilmuot su mokytoju ir aš žinau kokią idėją, aš žinau ką aš nufilmuosiu, aš nufilmuoju ir reikia. O tu, pavyzdžiui, labai stipriai sėki visus skaičius, tarkim, įkeli video ir sėdi ir atnaujini, žiūri, o kyla laikai ten. Čia buvo pradžioj, čia, aišku, aš manau, pas visus buvo pradžioj, kai pradėjo tavo video gan populiarėti, tai toks... Pirmas video tiek, o koks antras, reikia, aha, mažiau, tai kažkas ne taip, ką pakeist, ką dadėt. Buvo, dabar tai ne, šiaip nėra tokio, aš labiau integruojus į idėjas, kažkas fainas, įkeliu, jo, aš kažkaip peržiūriu, kiek peržiūriu, kas surinko, matau, kad ten daugiau peržiūriu, kažkas tai yra įdomiau, ir kažkas ten reikia dar kažką kapstyt, kad kažkokią dar idėją sugalvot ir būtent į tą sritį filmuot. Būna, aišku, video kažkokie, kurie nu, visiškai neužėina peržiūrų, ten, nu, nežinau, ten 9 tūkstančių, 10 tūkstančių, tai reiškia, aha, šito reikia mažiau, reiškia, reikia kažko daugiau kito, nes nenori žmonės žiūrėti, neužėina tas. Mhm. O tu trini savo video, jeigu kažkas vat nepaina, ten matai, kad peržiūrų skaičius ne. Tavęs netenki, netrini vokar, ne? Ne, ne vieno video nebuvo šaunuolė, labai gerai, aš užskaitau iš karto, žinai, kur padariau ir viskas, turiu, taip, žinai. Taip, aš ne vieno, aš matau, kad neužėjau, bet jis yra, jis turi vis tiek, yra mano akauntai, tai tegul būna, bet matau, kad nėra peržiūrų, nu, bet aišku, gerai, tada šito nedarysim. Mhm. Okei, okay. Kristina, noriu paklausti tavęs, greičiausiai spėjau, kad gauni tikrai irgi daug žinučių įvairių, ar ne? Ar tu bendrauji su savo sekėjais, ar tu atsakinėjai žinutės, ar atsakinėjai komentarus, kaip vyksta tavo iš viso komunikacija su žmonėm, kurie tave seka? Jo, bendrauju. Ir šiaip daugiausiai, nors, kaip minėjau, nesu mokytoja, nedirbu mokykloje, bet taip gerai žinau, ką mokosi istorijos. Ypatingai, jų programas mintinai galiu žinoti, nes bus kokia savaitė ir eis, o tai... Kada pasirašė pirmo pasaulinio karo paliaubas ir ten 20 minučių, nu ir pasižiūri šešios, nu, namų darbus daro. Nu, taip, aišku, bendrauju, iš tiesų, patį turinį darau visada tokį, koks man yra fainai, kas man yra įdomu, ką aš
dirbu, ką darau tuo metu. Bet kartais matau, kad tikrai yra labai aktualu vienas ar kitas klausimas ir tarkim, jeigu sulaukiu kažkokios krušos klausimų apie kompieno paliaubas, pavyzdžiui, nu tai gerai, darom apie kompieno paliaubas. Bet taip, žinoma, bendrauju, man yra labai malonu bendrauti ypatingai su paaugliais, vaikais, kurie domisi Lietuvos istorija. Nu, aš tikrai kaifuoju, kai man parašo tokį gerą, protingą klausimą ir matau, kad jie domisi ir ugdosi ir nori giliau pažinti, negu kartais išeina, tarkim, iš mokyklos vadovėlio. Tai fainai, man labai fainai. Mhm. Kada matau, kad nori sužinoti giliau ir įdėmiau, tai žinoma, stengiuosi visada padėti tiek, kiek turiu galimybės ir laiko. Ok, labai baik. O tu mokinė, kadangi mes turim čia ir jaunimo labai daug, pati kaip mokinė, tarkim, istorijos pamokas tau buvo įdomios, ar tu buvai ten gera, ar tik kažkurio vėlesnių gyvenimo periodų istorija labiau tau patapo įdomi? Gera, aš esu humanitarė, man gal prasčiau sekėsi matematika, ten chemija kokia, tai istorija man visai puikiai pavyko mokykloje mokintis, bet todėl, kad turėjau labai gerą mokytoją. O, tai čia yra labai svarbu. Taip, taip, taip. Ir man mokytojas rodomas interesas ir dėmesys labai padėjo norėti toliau mokytis ir studijuoti istoriją. Aš esu diplomuota istorikė. Ir jo, šiaip mano istorijos domėjimosi pradžia tai prasidėjo labai paprastai, tai tiesiog nuo istorinių romanų skaitimo. Mhm. Nežinau, turbūt pirmas, kuris buvo mane užkabinęs romanas, tai buvo Trys muškietininkai, nieko čia ypatingai mandro, pusė Lietuvos istorikų ir tarp kitko istorijos instituto direktorius sako, žinai, aš irgi nuo Trijų muškietininkų, nes tiesiog skaitau ir kyla elementarūs klausimai, ar tai tikrai ten ta Miledi 17 amžiui galėjo turėti atiruotę, o jie tikrai ten, nu, ir tada bandau ieškoti tų atsakymų, taip. Atsakymų ieškojimas, aš esu pakankamai dinozauras, augęs dar iki googliniais laikais, tai tu negali tiesiog Google paklausyti, kaip ten su tom tatiruotėm 17 amžiaus Europai, tai neskaitai knygas, domiesi, užsikabini ir va taip užsikabinus gyvenu jau pakankamai okay. Ilgai. Ačiū tau, ačiū tau. Norėjau paklausti, kas turi TikToką, pakelkit ranką. Gerai, gerai, labai gerai. Kas per pastarąjį mėnesį perskaitėt bent 10 puslapių knygos? Oj, čia neblogai visai. Nemeluojat? Ok, labai gerai. O kas mylite, arba bent jau mėgstat istorijos pamokas, vaikai? Yra tokių? Labai gerai, super, super. Tai ypač, jeigu mylite istoriją, o gal negi dar labiau, jeigu jūs nemylite istorijos ir nepakėlė dabar rankos, tai aš kviečiu pasekti historikę, nes jinai yra moteris, kuri sugeba istoriją pateikti per įdomesnę prizmę, galbūt negu jūsų vadovėlį. Gerai, grįžkim prie Viliaus. Viliau, ar tu savo turinį kurdamas kažkada sugrįžti į praeitį, pasižiūri, koks video buvo, nežinau, viral, kuris žmonės užkabino, ir tu tą video galvoji, okei, mes padarysim jo antrą užėjimą į TikToką. Ar tu perkūrinėjai savosis video? Taip, iš tikrųjų perkūrinėjai, nes nu, pažiūriu ten, kurie, tarkim, virš 100-200 tūkstančių ir jos tiesiog kitaip stengias pateikti pagrindę. Nu, ir tas iš tikrųjų neblogai sekasi baučia. Prieš dvi gal savaitę senus video perdarės visus sėkmingus, tai gavosi ten per savaitę gal 2 milijonai peržiūrų. Bet, nu, bet vien dėl to, kad topinius, šiaip čia tokia savaitė nėra normali, vien dėl to, kad topinius video sudėjau. Ten buvo, pavyzdžiui, kad šitas logotipas yra mygtukas iš tikrųjų ir daugiau video dabar nepamenu tiksliai. Bet, ja. Mhm. Koks, tu žinai, savo populiariausią video, kiek yra pasiekęs kokią auditoriją skaičiais? Turi kažką? Populiariausias Facebook'e iš tikrųjų buvo, tik tokia taip neišėjo, tai yra kaip kompiuterinių žaidimų žaidėjai atrodys po 20 metų ir ten tikrai jie nekaip atrodo, tai ten mačiau Facebook'e gal 600 tūkstančių. Wow, ja. Žinok, mačiau šitą video irgi, kur netgi ausines, ar ne, užsidėję žmonės padaro įdubą galvoje per tuos metus. Wow, čia yra žiauriai baisu, tai žinok, jeigu jūs labai daug gaminsit, tai nepamirškit, kad reikia ir pasportuoti, ir pajudėti, ir kažką tai į tarpus paveikti. Nebent profesionaliai tą darysit ir daug pinigų uždirbsit, tada galima, bet jeigu šiaip sėdėt prie kombo, tai nerekomenduoju. Va, girdėjot patarimas iš Viliaus. Patricija, tu esi dar labai jaunutė, kiek tu yra metų primink? 22. Tai aš spėju, kad tave Vilniaus mieste, turinio kurie, labai dažnai turėtų atstabdyti kažkas iš sekėjų, ar turi... Gal labiau paklausiu, ar mėgti tos konfrontacijas su žmonėmis, kurie tave seka ir tave mėgsta? Jo, dažniausiai šiaip būna net ne Vilniaus gatvė, o kai kokią palangą išvažiuoju, apie Basanavičius gatvę praeinu ir aš, kad praeit visą Basanavičius gatvę, man užtrunka kokį pusvalandį gerą, nes ten kažkas sustabdo, ten kažkas, taip, man patinka.
žiaugiai nelabai, sakėjim, taip mėgstu, kai stovi ir va, pirštų rodo ir bando, nori prieiti, bet neprieina. Tai kodėl? Tai prieik, pasikalbėsim, galim nusifotkinti, galim pašnekėti valandą, dvi, jeigu aš turiu laiko, aišku, galim, kodėlgi ne. Tai drąsiai eikit, prieikit. Aš tik už. Labai gerai. Girdėjot visi, jeigu norėsit prieidrasi, tai gali daryti. Tik tai palaukit, kol mes pabaigsim mūsų diskusiją. Bet ar tavęs nepradėjo yra, tarkim, vargint kartais, va, šitie dalykai? Nu, pavyzdžiui, tu esi neišsimiegojus, esi, nežinau, neišsiplovus galvos ir norėjai nueiti į parduotuvę, užsidėjai džemperį, bam, sustoja jaunimėlis, sako, o, Patricija, labas, kaip tu laikais. Nebūna tai, kad nepatogu kartais darosi? Ne, turbūt ne, nes aš jau Aš dabar dirbu, kol studijuoju, aš dabar dirbu su vaikais, aš dirbu trenerį, aš dirbu su vaikais. Ir aš tik pripratau, kad pastojo vaikai kažką, o ką klausinėja, kažką prieina ir darbe prieina nusifotkinti kai kurie vaikai. Ir aš tiesiog gal pripratau, ne, nevarginu visiškai. Okei, okay, supratau. Tai čia labai džiugu yra. Aš tikiuosi, kad niekada tavęs nevargins ir kad niekada neteis tas toksai, žinai, iš dalies gal sužvaigždėjimo momentas, kuomet aš nebendrausiu su jumis. Ačiū uždėmesi, pažiūrėkit mano turinį ir tiek jums užteks, žinai. O šiaip atsakinėjai komentarus irgi, bet Kristinos klausiu dabar tavęs. Jo, jeigu kažko paklausti, tai tikrai, kodėl ne. Okei, komunikacija yra... Ne visada gal pamatau klausimus, aišku, nes ne visada yra laiko, ten būna, kad 500 komentarų, nu, tiesiog nedainu iki galo. Bet jeigu aš matau klausimą, tai kodėlgi ne. Okei, Kristina, klausimas tau, vėlgi kalbėsiu, ar tu turi nusistačiusi kažkokį tai savo grafiką, kuomet tu kelsi video, ar jau turi kažkokią tai tokį tendencingą savo postų skaičiavimą? Ne. Ne, ta prasme, nežinau, aš dabar vat galvoju, net negalėčiau pasakyti, kuris mano sukurtas turinys daugiausia peržiūrių turi. Nu, aš nekreipiu dėmesio visiškai. Ta prasme, man faina, aš ten kažką padarau, tai gali būti ryte, vakare, kas savaitę, kas dieną. Nežinau, tikrai tą darau ne pagal grafiką, nereguliariai, gali būti, nežinau, 4 video per dieną arba gali būti 2 savaičių atostogos. Aišku, aš suprantu, kad tai yra labai blogai algoritmui, bet nu, aš nelabai rūpinuosi tais dalykais. Man yra gal svarbiau, kad mano turinys būtų gerai paruoštas, negu algoritminis ten kažkoks apdovanojimas. O negalvoji, galbūt plės savo spektro, nes aš vėlgi kaip ir suprantu, kad temų skaičius greičiausiai visada, nu, jis mažėja kažkiek, ar ne? Nu, tarsi, tu populiariųjų, pavadinkim, temų, ar ne? Negalvoji plės savo turinio, nežinau, daryti angliškai, ieškoti užsienio labiau istorijos, Lietuvą palikti šone? Fun fact, aš pradėjau savo turinį angliškai daryti. Ta prasme, mano pirmieji video buvo anglų kalba ir tada komentarai daugiau buvo, eina sau kaip fainai, kaip gaila, kad Lietuvoje nėra, kas kalba apie Lietuvos istoriją. Ir visų buvo, vis tiek algoritmas mesdavo mano video lietuviam, tai gaudavosi, kad aš Lietuvos auditoriją apie Lietuvos istoriją kalbu angliškai ir tada galvoju, kodėl? Ir tada pradėjau daryti lietuvių kalbą, plėsti. Šiek tiek aš kabinau Europos istoriją kartais, bet aš esu Lietuvos istorijos istorikė, mano sritis yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir aš darau, na, aš nenoriu daryti profaniškai. Istorija yra toks niuansas, kur tu ten labai svarbu kiekvieną žodį pasvert. Tai aš tiesiog nenoriu prisikalbėti ir darau tą, ką išmanau. Taip. Vėliau, aš užsiminiau apie tą anglų kalbą, tai nežinau, ar galiu atskleisti, bet mes kalbėjom užkulisiuose, kad tu galvoji ir planuoji galbūt lysti į anglišką rinką, anglų kalbos rinką, tai gali papasakoti šiek tiek plačiau, kodėl tu taip galvoji ir ar žengsi tą žingsnį? Jo, iš tikrųjų galvoju šimtą, nu, gal net ne šimtą, bet ateity po naujų metų pradėti, nes nu, visų pirma, lubos visiškai didesnės Lietuvos rinka, sakykime, kaip Londono vienas rajonas, tai pagrindė dėl to. Ir šiaip esu daug mokymų, ten pražiūrėjęs apie TikToką taip toliau, tai kažkiek lengviau, ir konkurencija didesnė, bet galima ir uždirbti, ir peržiūrų, ir visko daugiau. Aš žinau, kad visą laiką visiems yra turbūt įdomu ir finansiniai aspektai, tai aš neklausiu, žinoma, apie visokias sumas, nebent jūs patys norėsit jomis pasidalinti, bet vėlgi tada pradėsim nuo tavęs. Vėliau, tai ar reklamdavių turi pakankamą kiekį, kad galėtum, pavyzdžiui, ramiai išgyvent? Toks galbūt labiau klausimas. Aš žinau, kad tu turi kitą nuostabų darbą, kaip sakai, kuris svetainės ir panašiai. Ar tik to, kas yra tau tik priedas prie viso to, ar galėtum drąsiai nuimti savo pagrindinį darbą ir sakyti, aš galiu gyventi iš tik toko?
Tai gyventi galima, nu, Lietuvos žmonės ir už porą šimtų gyvena, bet drąsiai. Čia nėra labai gerai, žinai. Nu, tai taip, aš suprantu. Bet nu, vis tiek TikTokas jau yra kaip darbas, nes kad susiras klientų, dėl to ir atsirado mano TikTokas, kad tiesiog buvau išėjęs iš darbo, reikėjo klientų ir pradėjau daryti video. Tai buvo reklama. Pačią pirmą reklamą pardavau gal už kokių 50 eurų ir pabišį kilo ir, nu, ta prasme, tų reklamų vis laik daugiau galėtų būti. Aha, tai visą laiką yra kiekis, ta prasme, yra terpė, kur tau ją integruoti, ar ne? O kažkada, man atrodo, mačiau, kad tu integravai vėlgi su tuo nenori, kad sužinotum, ir integravai berods kažkokį tai reklamdavi. Tai ar nerašo tau tada sėkėjai, kad pritempinėjai čia, nesąmonės darai, kodėl tu čia reklamuoji, kur tavo ten, nežinau, nuoširdumas, natūralumas ir panašiai? Labai dažnai, iš tikrųjų, aš pastebėjau, žmonės net nepastebi, kad reklama man pačiam keista, bet nepastebi, o kartais būna, pastebi ir parašo, kad čia reklama, bet tai, taip, aš menu, ką man daryti, vis tiek visi turinys nemokamas, uždirbti iš kažko reikia, bet atsimenu, kai nedarydavau video, irgi pamatydavau reklamą ir galvodavau, kam čia ta reklama, bet taip. Kai pas pradėjau tą daryti, tai supratau, kodėl žmonės. Nes ir ant visų podcastų mačiau rašo, kad oi, reklama tai blogai, bet tai turinys nemokamas, nori, kad ten vis tiek studija reikia, nu, pas ne nėra, bet studija išsinomuoti, ten pašnekovus už viską mokėti, tai natūralus dalykas. Ok, Patricija, ar tu turi kažkokį nusibrėžus savo tikslą, tarkim, nežinau, 2024 metų tikslas, surinkti X sekėjų auditoriją ir aš to sieksiu, tarkim? Ne, viskas yra with the flow, ar ne, visiškai? Čiagi vis tiek yra kol kas hobis, tai kaip eina, taip eina. O tai sakai, kad tai yra hobis, bet galų gale vėlgi, ar tu monetizuoji savo kanalą, ar tu, nežinau, bendrauji, ten kreipiasi į tave dėl reklamos finansiniai aspektai? Taip, yra reklamos, aišku, visi tai, kaip sakė, galima daugiau reklamos, bet koks buvo klausimas Vyliui, kad ar išgyvent galima iš TikTok'o dabar, tai ne. Negalima, ar ne? Ne, okay, supratu. Per mažai. O kaip tavo klausimu? Ar tu integruoji reklamas, dabar galvoji, netgi nes nepastebėjau kažkaip? Nes gerai integruoju. Ne, iš tikrųjų, tik taip, aš užsiemu reklamom, bet labai labai griežtai atsirenku, ką reklamuot. Nu, nes būtų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės geopolitinė situacija, bet pirkit šampūną. Nu, ne, aš jeigu reklamuoju, tai reklamuoju, tarkim, istorinį turinį, tai yra parodos, kažkas susijęs su edukacinėm veiklom, studijos, universitetai, tai yra tai, kas susiję taip. Su mano sritim tiesioginė. Jeigu labai norėčiau pasistengti ir ten pradėčiau pasakoti apie šampūnų istoriją, tai manau, iš TikTok'o išgyvenčiau, nesiskūščiau. Mm-hmm. Bet nesiekiu monetizuoti ir apskritai man nelabai patinka TikTok'o monetizavimo politika ir kartais aš darau ten kartais du kartus per mėnesį live sesijas, kada kalbamės apie Lietuvos istoriją tam tikrom temom, na, toksai, nežinau, pusiau streamas, ir aš visą laiką labai griežtai parašau, jokių dovanėlių siuntinėjimų, nedarykit, nesiūskit, nesąmonė, ne. Taip. Ta prasme, šiaip kaip tik manau, kad monetizavimas, koks jis vyksta per TikTok, kad per šitų live metų yra labai neetiškas ir negeras. Supratau. Nu, čia aš pritarčiau to šito klausimu. Manau, per daug metų tas brandos klausimas labai išsivystęs yra, ar ne, ir nesinori daryti dalykų, kurie galbūt nėra naudingi žmonėms, žiūrovams, tau pačiai taip pat. Patricija, kaip tu išlaikai dar savoją motivaciją, tarkim, nuolat keltos video apskritai? Ar tau nesinori kartais tiesiog uždaryti šitą reikalą ir sakyti, tingiu, nenoriu? Buvo toks gal periodas tarp, gal, nežinau, 15 tūkstančių galbūt sėkėjo, kažkas tokio, tai buvo tas, kad ne tik, kad nusibuolo, tiesiog, nu, nenoriu, bet po gal kokių savaitės man tai persilaužė ir man patinka, ir man iki šiol tiesiog patinka tai daryti. Nėra jokio visiškai nuovargio ar kažkokio, o ne, reikia filmuoti video, nes reikia kažką šiandien nukelti, nėra. Visiškai. To nėra. Tai... O tu turi kažkokius tai inspiratorius galbūt užsienio rinkose, kalbant apie TikTok'ą, vėlgi, ką tu stebi ir kas tave motyvuoja testą arba idėjų gal pasisemt? Ne, tai kas išmeta ir aš tą ir žiūriu apskritai. Šiaip viskas, kas yra, tai realiai iš Amerikos, viską man labiausiai patinka, taip, aišku, angliškas turinys. Būna, kad tu pasižiūri TikTok'ą, o, gera idėja, aš galiu šiek tiek perdaryti,
ir bus šiek tiek kitaip, bet irgi bus įdomu. Mhm. Ir aišku, taip. Tai čia, aišku, žinai, yra universali klasika, kur, pavadinkim, tai nėra anaip tol, jokio vagystė turinio ir panašiai, bet yra kai kurie klasikiniai dalykai, kurie veikia prieš 10 metų, taip. Jie veikia dabar, tai tai kai tu pridedi savo prieskonių, tai yra visiškai atnaujinta. Taip. Tai šitas yra labai geras dalykas ir aš manau, kad visi, kas galbūt kuriat turinį kažkokį, norit kur turinį, tai čia yra ypač pradžiai, tarkim, yra nuostabus receptas pasižiūrėti turinį, kuris veikia pasaulyje ir jį net nukopijuot, o padaryti savaip. Tai čia tokia tiesiog integracija iš to reikalo. Vėliau, žiūrėk, kalbam apie tą stygių, tarkim, istoriją, to stygiaus nesijaučia, ar ne? Patricijos turinėje to stygiaus jau, nežinau, idėja kol kas nesijaučia, bet ar tau neatsiranda jau momentų, kuomet, na, nebėra taip paprasta atrastų tokių vadinamųjų life hacks kažkokių, ar ne, ir panašiai, ar neatsiranda stoka noro kažką vėlgi keist? Papildyti? Yra iš tikrųjų, nes tų triukų ar naudingų svetainių skaičių, neprikūrė jų tiek daug, kiek sakykime, aš video pridarau, tai irgi stengiasi kažką iš užsienio pažiūrėti. Dabar naujienas pradėjau iš tikrųjų iš Kristinos vieną video su idėja pasiskolinęs apie lietuvius. Apie lietuvį, trys lietuvį plaukė Titaniku ir tiesiog ten jų istorija gražiai papasakojau, kodėl plaukė ir taip toliau. Nu, tarpsna, kaip baigėsi ten jiem visiems ir taip toliau. Aš tikiuosi, atsinešiai eurų duoti už šitą turinio įkvėpimą. Spėkit, kaip jiems baigėsi Titanike. Nu, papasakok. tai dabar, smė, yragi tikimybė, kad galėjo išgyventi, bet ne, dėja neišgyveno. Jo, ten vieno dar kūną surado, bet okay. Atgalo į vandenį. Bet šiaip čia yra visai jūsų kolaboracijos idėja, nes aš manau, kad jūsų auditorija šiaip yra pakankamai skirtingas, spėjau kažkodėl. Tai, na, visų trijų galbūt negi jūs yra pakankamai skirtinga auditorija. Tai ar jūs neieškot, ne vienas galbūt kas atsakysit, jeigu turėsite atsakymą, neieškot kolaboracijų kažkokių su kažkom, nesvarbu, su kitu, kur neturėjau, kita sfera, kad padidint savą auditoriją. Nežinau, kuris nors, jeigu turite atsakymą, gali drąsiai atsakyti. Čia šiaip tikrai faina idėja, kolaboracija, bet kad ieškoti kažkam rašyti, tai ne, nėra. Jeigu man parašo, tai aš tikiu, nes buvo su vienu šokio studiją, mes darėm kolaboraciją, tai jie parašo, aš sutinku, taip, kodėl ne. Mm-hmm. Ok, faina, nes aš manau, kad tai yra irgi labai geras receptas, nes ypač, kaip ir minėjau, jūsų auditorijas pakankamai, tarkim, skirtingas, padarės kolaboraciją, jūs turit visiškai skirtingą auditoriją, kuri pamato jūsų turinį ir galbūt tų sekėjų skaičius gali stipriai šokti. O šiaip, vėlgi, čia toks atviras klausimas visiems, labai, nu gerai, tu nesėki sakeičiukų, sakei, Patricija plius minus nebelabai, gal tada turbūt klausimas gaunas Viliui vienam pačiam. Tu sėki skaičius, labai stipriai analizuoji? Iš tikrųjų iš pradžių labai sekdavau, ir bet paskui jau pagausia, kad nesurinka video peržiūrų ir net biški nuotaika pablogėja, tai supratau, kad biški reikia su mąstymą pakeisti, o statistikas visas taip sakau ten, kad tą retention rate, kad žiūrėt, kurią sekundę išjungia, kad kitam video pagerinti, nu, ilgiau, kad ko ilgiau žmogų išlaikyti ten video, tai statistikas viską žiūri, o mokymų ten ir taip. O kaip tarkim, tu prisitaikai prie kintančių tų, nežinau, laiko tas žiūrėjimo span, kaip lietuviško, oh my god, labai blogas suvaušnekovas. Nu, žodžiu, trukmė žiūrėjimo, kur žmonės dar peržiūrė, ne, jinai trumpėja vis laik. Anksčiau, ką žinau, būdavo, gali žiūrėti žmogus minutę laiko, dabar turbūt trumpėja yra, jūs gal geriau žinote, iki kažkiek sekundžių. Tai ar jūs taikotės prie to, vėliau, dabar tu asmeniškai, prie trumpėjančių video, ar tu jas trumpini? Ar tiesiog darai kaip to patogu? Aš realiai nuo trumpo turinio ir pradėjau, nes dabar mačiau, kiek ten paaugliai pusantros sekundės, gal dėmesį, dabar esmė, labai trumpai. Wow. Tai aš to norėjau pabaigti. Esmės, tengios per pirmas dvi sekundės padaryti, ką daro naujienų portalą, tai kažką klikbaitinę pasakyti ir realiai ko iššaukiančiau, paskaito daugiau šansų, kad išeis video. Nes kai kurie būna net video nelabai, ten kai indai skrenda į kosmosą. Lietuviam nelabai įdomu, bet pradžiai jokingą padarai ir sužiūrėjo tą video labai gerai. Aha. Šiaip norėjau, kad jūs visi savo pasiplotumėt, nes jūs čia išsėdėjot, kaip sako, jeigu turinį žiūrėt pusantros sekundės turim dėmesio, tai mes jau sėdėm 35 minutės, pasiplokit savo, prašau, gerai. Ok, šiek tiek išsijungiau. Tai jeigu turit klausimų, drąsiai galit kelt ranką, galit klaust, galbūt kažką sužinot norit, tai yra, turim, ar ne? Pabandom galbūt be mikrofono, jeigu girdėsis, jeigu ne, prieisiu su mikrofonu. Riešk. O kas geriau, YouTube'as ar TikTok'as? Gerai, čia turi, kam, kieno nori paklausti, ar čia visiems labiau klausimas? Visiems. Gerai, nu gerai, pabandom, gerai. TikTok'as ar YouTube'as? Ir galbūt aš, jeigu ne prieš, šiek tiek klausimą papildysiu. Ar jūs ne vienas negalvojat žengti į YouTube'ą kažkokiu tai būdu? Tau jūsų istoriją gal paprašiau, ne? Jo, iš tikrųjų, aš galvoju žengti į YouTube'ą, nes TikTok'as...
man geriau yra turbūt būtų YouTube'as, nepaisant to, kad aš ar ne viską keliu į TikTok'ą. Į TikTok'ą aš viską keliu vien dėl to, kad ten yra labai lengva susieditinti viską ir ten nereikia, nežinau, sėdėti ir daug laiko tam skirti. Čia dėl to, kad aš tinginė, aš ten sėdžiu. Bet jo, aš galvoju žengti į YouTube'ą, juolab, kad aš esu pridarusi ten begalės ilgo turinio, kurį tik dedu šiuo metu tik į savo kontribyt. Ten yra ilgos paskaitos, bet galvoju, kodėl nesusidėti ten, bet jas tada reikėtų gražiau permontuot ir aš taip pasitingiu. Bet jo, aš vis apie tai galvoju, bet aš, čia gal iš mano to kalbėjimo vis išeidavo, kad čia aš darau visiškai for fun ir per daug nekreipiu dėmesio, tai jeigu aš žengčiau į YouTube, man reikėtų pradėti kreiptą dėmesį ir aš nežinau, ar aš galiu tokį įsipareigojimą sau leisti daryti. Tai va, bet nežinau, skirtingiam dalykam vienodai geras dalykas. Okay. Dar iš tikrųjų dabar YouTube irgi šortus galima kelti. Tai aš nu, čia savaitę tik pradėjau senus video dėti YouTube šortus, tai kol kas nieko gero iš tikrųjų, bet mokyklos, nu, aš irgi su vaikai šiek tiek dirbau, tai mačiau vaikai vien YouTube šortus ir tai žiūri, nežinau, nes sakė TikTok'o neleidžia tėvai, nes šiaip TikTok'as nuo 13 metų iš tikrųjų. Tai žinau, kam nėra 13 metų ir jūs naudojatės TikTok'u? Nereikėjo kelt rankos. Jokiai, jokauju. Ne, jo, šiaip yra šitas slidi riba, kad niekas nežinos, ar tau yra 13 metų, tarsime. Žinoma, kad yra. Gerai, Patricija, tavo požiūris į YouTube'ą, ar negalvoji galbūt irgi savo turinio kažkokią tai formą kelt ten? Dėl šortų, ką pasakė, tai yra faktas. Man atrodo, nežinau, 70% vaikų dabar tik šortus žiūri. Aš turiu mažą brolį, jis tik šortus nuskrolina pastoviai. Okay. Ir irgi galvoja perėti šortus būtent YouTube'o. O jeigu jau tos didesnius video, nu, tai tu turi tam tikrai daug skirt laiko. Čia jau tu turi pilnai pasinerti, negali padaryti vieną video, po to tą mėnesį nieko nekelti. Taip. Tai jeigu jau pradė, tai tu pasineri pilnai, filmuoji, montuoji, pradė iš to uždirbti. Bet jeigu čia yra kol kas hobis, nu, tai čia sunku pereiti tokį, mes ten kažkokius kitus savo reikalus ir tik pasinėt, kol kas tai visu. Okay. Ar jūs esat tie šortsų žmonės? Kas žiūrit YouTube'o shorts? Ne per daugiausiai, ne? O labiau TikTok'as turbūt, ar ne, jūsų visų žmonių rate. Gerai, ar turim dar klausimų iš auditorijos? Tikrai drąsiai klauskite, nes nėra kvailų klausimų, patys žinot. Tai jeigu norit, darykite, jeigu ne, tai tada mes pratęsim ir patys čia, ir be jūsų pagalbos. Bet šiaip tikrai drąsiai, jeigu norit, paklauskite. Ok, turim, yes, rieškit. Tokį gal turinio labiau, ar nėra lengva, nėra sunku kurti feministinės istorijos tokį puslapį, nes kol dar turėjau tik to, kad stebėjau, tai galvoju geras, laužom tokius lyčių standartus, ar susilaukė kritikos dėl to. Ok, tai čia, kuriam čia tikstai dabar labiau žmogui? Kristinai. Nu, Kristina, pasisakyk dabar, pribridai. Pribridau. Jo, iš tikrųjų, feministinis turinys man yra labai svarbus ir turiu turbūt vieną didžiausių iš savo visų tų hashtagų be LDK ir Lietuvos istorijos, tai yra moterų istorija. Ir man yra labai svarbu, jau aš čia kalbu kaip istorikė specialistė, ne istorikė tiktokerė, kalbėti apie moterų istoriją. Nes Lietuvos moterų istorija yra be galo įdomi. Be galo įdomi. Ir ji tik yra užpustita vyrų istorikų dulkėmis. Taip, net ir prieš porą dienų buvo pasitarimas, ar ne, 24 metai bus skirti Lietuvos aviacijos pradžiai. Ne vienos moters, ne vienos, nes nepaisant, mes turim ir pirmą parašiutininkę, ir sklandyt, tarkim, paminėsim, ten rašo ir sklandytojų pradžią Lietuvos istorijoje, ar ne? Ir tada įdėta nuotrauka Antanas Gustaitis, tai čia tas, kur Ambo sugalvojo padaryti, ar ne, su žmona. Kitas sakinys, kad tą sklandytuvų istoriją pristatys. O kad pirma sklandytoja Lietuvoje buvo Gustaitienė, jo žmona, tai šito jau nemini. Ne. Mano va, feminizmas ar neveržiasi per grįžtus. Bet viskas su to yra gerai, nes aš manau, kad aš to pritariu visiškai, kad istorijai moteris yra labai paslėptas, kaip sakai. Jos yra paslėptas, aišku, ten yra ir kitas niuansas, kad labai dažnai jos buvo tos pasyvios veikėjos, kurios neėjo į rašytinius šaltinius, ir kai nėra rašytinių šaltinių, labai sunku apie tai kalbėti, bet herojų, moterų mes turim labai labai daug, tik labai dažnai jos lieka pasislėpusios po tokiu bendriniu žodžiu su žmona. Koks nors Basanavičius su žmona. Ir nesvarbu, kad jo žmona buvo pakankamai svarbi veikia, arba ten, nežinau, tas pats generolas Nagevičius su žmona. O kad Veronika Nagevičienė buvo viena pirmųjų karo medicinos pradininkių, ne.
esmė, kad jis buvo karo medicinos šefas. Na, vienu žodžiu, pilna. Pilna, mm-hmm. bet tai yra ne tik toko kova, aišku, mm-hmm. bet man labai svarbu yra pakalbėti apie moteris ir jų istoriją. Labai geras klausimas, ačiū Jums. Toks palėtė rimtą temą visai, iš tikrųjų, tas feminizmas, taip, bet, žodžiu, sutinku su kiekvienu turbūt tavo žodžiu. Turim dar klausimų iš auditorijos? Turim, reiškite. Kas, gerai, o, labai šiaip geras klausimas toks, ko jūs labiausiai tik tokia nemėgstat, kaip turinio kuriejai ir kaip galbūt tik toko stebėtojai, vartotojai. Tai dabar yra tas trendas, kai daro laivus, ir ten įmeta tas dovanėlės ir ten kažkokį, nežinau kaip tai pavadinti, veiksmą turi padaryti ten. Taip, ta prasme, aš nesuprantu šito visiškai dalyko. Ai, šitas, wow, čia yra nesąmonė. Taip, čia didžiausia yra nesąmonė. Va ten irgi įmesi ten liutą, ten su šokį. Nu ten va tokie bairiai laivė. Aš visiškai nesuprantu šito visiškai bairio. Aš tai vadinu kaip prasidavinėjimas, žinai, toksai taip, lengva forma. Tai skatina labai negerus dalykus, gal taip trumpai tariant, kad neišsiplėščiau. Tai realiai čia vienintelis dalykų, ko aš visiškai negaliu suprasti ir nesuprantu iki šiol. Viliau, turi kažką, ko tu nemėgsti tik tokia? Aš labiau iš tikrųjų gal taisyklių kai kurių nemėgstu, nes, nu, pavyzdžiui, kėliau video apie Izraelio-Palestinos konfliktą, ten stengiausi neutraliai, nesubrandu, čia neturiu pakankamai žinių ir jį iš kartų užbaino. Arba ten kaip žiūrėt filmus, iš kartų užbaino, paskui kitas video, kaip kinėtė vaikas su krūtim maitina ir viskas gerai. O dėl tų laivų tai man irgi nepatinka, bet esmė, kad žmonėm įdomu. Ta prasme, ten yra daug peržiūrų, ta prasme, daug žmonių žiūri ir įmeta ten. Ja. O pinigų, nes aš anksčiau darydavau irgi laivus, bet informatyvus, ten pasikviesdavau, ten, nežinau, socialinių tinklų ekspertą, kažkokią ar ekspertą apie sportą, ir žiūri, koks 50 žmonių, tada nueini ten, kur bičiukas, įmeskit coins, atrenks už galvos į sieną. Ir oh my god, kaip blogai. Tūkstantį žmonių žiūri ir, nu, tiesiog numušė motivaciją. Padarom taip, jeigu jūs stebit tik tokius video, kur aš leisiu savo išsireikšti, ne iki galo pilno proto žmonės daro kažkokius keistus dalykus. Susitarėm, nežiūrim gerai, neduokim jiems to peno darytos video toliau, nes tai tikrai gadina mūsų galvas, gadina mūsų psichologiją. Bet tai esmėje ne tik žiūriu, ar pinigus dar moka tas dovanas. Tai čia yra, aš nesuprantu, kaip, kas, kodėl, ar tu taip gerai gyveni, bet... Taip, man būna dažnai įmeta vieną čiuvą, kuris stovi su didžiausiu balionu, sako, jau tuoj susprogdinsiu, tuoj, va dar laukiam ten vienos dovanėlės, tuoj susprogdinsiu. Jam valandą gali dvi nesprogdinti, tikriausiai nežinau. Aina savo, kaip blogai, okei. Okay. Gerai, ar turim dar pastinį klausimą, turim dar vieną klausimėlį, galim drąsiai čia jūs įterpti, tai rieškit, blogiau. Ai, ten yra, atsiprašau, taip, sakykit. Va, labai gerai. Ko jūs labiausiai didžiuojatės? Pradėkime nuo jūsų, gal Kristina jau neprieš. Tai ko labiausiai didžiuojas, kalbant apie savo socialinių tinklų karjerą? Jeigu kalbėti apie socialinių tinklų karjerą, wow, nu, man labai sunku kalbėti apie tai, kaip apie karjerą. Na, mes gal nesureikšmėgi, aišku, to žodžio, bet apskritai gal tas laikotarpis. Net nežinau. Nežinau, šiaip man smagiausia yra tai, kai gaunu komplimentą iš žiūrovų, kad o, istorija man dabar pasidarė įdomi. Tai vat tuo. Man užtenka, kad aš sudominu savo žiūrovus Lietuvos istoriją. Aš galiu pasakyti, kad aš didžiuojasi tavimi, kad tu edukuoji linksmą formą žmonės. Tai manau, kad čia yra ko didžiuotis šitos pusės. Tikrai taip. Prašau. Patricija, tu turi kažkokį tai savo highlightą, būtent kalbant apie socialinius tinklus? Nu, man tai yra tas follower skaičius. Man tai čia yra wow. Aš pamatau, nu, ten 90, ką, bet taip pagalvojus, 90 tūkstančių žmonių, taip sakant, čia yra žiauriai daug Lietuvos lygį. Ir aš suprantu, kad jie visi mane žiūri, followina ir aš jiems patinku. Tai čia wow. Nice, labai gerai. 90 tūkstančių, ar ne? Wow, tai yra, nu, aš mačiau, bet dabar taip reikėjo primint didelis skaičius, iš tikrųjų. Ir aš kaip pamatai tos skaičiukus, kaip pati paminėjai, ar ne, 90 tūkstančių, o, fainai, turi daug sakėjų, yes, ir toks pabandykios įsivaizduoti vienoj kruoj. Čia yra beprotiškai didelis skaičius. Čia, kas yra susirinkę, žinai, čia yra, na, trupiniukas, žinai, toks mažas, kaip pagalvoji, čia būtų 90 tūkstančių, būtų, nu, mega, mega renginys. Viliau, tavo yra kažkoks tai dalykas, kom tu didžiuojasi? Aš tikiuosi, kad yra ateistas momentas, kurio labiausiai didžiuosiuosi. Aš manau, žinai, jeigu galiu savo įterpti pamąstymus čia, tai manau, kad momentas, kuomet tu
surinksi 100 000 ir anglišką turinį pradėsi kurti ir surinksi ten savuosius pirmosius sekėjus. Jo, jeigu kokį milijoną turėčiau, tai visai didžiuočiausi. Man patinka tavo nekuklumas, žinai. Labai, ne, bet šaunuolis, tikrai labai. Esmė, tik reikia kantrybės, jeigu darysi, tai ir pasidaro. Labai gerai. Aš noriu, kad jūs visi labai garsiai paplotumėt už visas istorijas šiems trim žmonėm. Nepamirškit jūs sekti socialinėse tinkluose. Historikė, patrė su dviem E ir galite tiesiog parašyti, nenori, kad sužinotum ir tikrai rasite Vilių. Tai paplavom. Dar kartelį, ačiū jums visiems, kad jūs čia susirinkot. Ačiū jums labai, ačiū jums.